Labas rytas, brangūs žiūrovai, linkėjimai jums iš Europos parko miško. Anglies miškas. Pradžios pabaiga. Girdit? Ar tai miškas dega? O gal muzikinė plokštelė sugrota? Įdomu, ne? Bet kiek ir šiurpu, baugu. Šią perspektyvinę instaliaciją sukūrė menininkė Jolita Vaitkutė kartu su visiems gerai žinomu atlikėju Andriumi Mamontovu, kad primintų mums visiems apie besaikio vartojimo kainą. Šios laidos herojai Jolita Vaitkutė ir bus perspektyvinio meno meistrė. Savo kūryboje ji naudoja įvairiausias medžiagas. Maistą, žieves, spyglius, žemę, visą tai, ką galime rasti miške ir net šiukšlyne. Čia galima atsisiųsti programėlę, kuri gali padėti keisti esminius vartojimo įpročius ir mažinti savo CO2 pėdsaką. Labą dieną. Sveiki. Opa, labai gerai. Leonardas. Jolita. Jolita. Malonu. Galime kaip menininkas menininkų tujinti? Manau, kad taip. Aš ką tik iš pradžios pabaigos Europos parko anglies miško. Anglies miškas, tai aišku, vienas tokių darbų, kuris atkeliavo į Europos parką dar prieš tai buvo Nidoje, o Nidoje dar kitas rakursas ir istorija dėl to, kad visa aplinka, visi medžiai ten yra sukurti žmogaus. Mhm. Ir viską, ką ta ranka sukūrė, gali labai lengvai ir sugriauti. Mhm. Visai nesiniai tie įvykiai, kur degė. Taip, čia beje yra ant sienos iš Nidos anglies miško pirmo detalė paskutinė likusi, nes po to anglies miškas, kaip pasiradęs Nidoje, taip ir išnyko be jokio pėdsako ir viskas buvo tiesiog sutvarkyta. Degina. Nei vienas medis nenukentėjo, viskas buvo išvalyta. O dabar šį anglės mišką pasiema gamta, tai mes leidžiame jai pasimti ir žiūrėsim, kaip jinai absorbuos po truputį Europos parke instaliaciją. Tas anglės miškas, tas juodas taškas, ta erdvinė kompozicija, kaip jinai tau atsirado mintise, paskiau realizavoje? Man visada noriu surasti geriausią būdą papasakoti istoriją ir per medžiagą, ir per techniką, ir kad galutiniam taške viskas turėtų savo prasmę ir naratyvą. Tai pats anglies miškas yra tiesiog sudegintos lentos, yra anglies detalės, kurios tam tikram taške sueina į vieną juodą įtraukinti tašką miške. Tai yra gyvasties kontrastas, nes aplinkui yra miškas, kuris tuoj pat sužaliuos, tuoj pat ten apsigyvens visi vabaliukai, paukščiukai ir taip toliau, bet anglis yra negyvoji gamta. Ir tai yra kontrastas tam, kas visur yra aplinkui. Toks tiesiog, kur tu gali žiūrėti ir įkristi tašką. Ir tuo pačiu, žiūrint iš šono, to taško nesimato. Ir tai yra mūsų fragmentiški veiksmai, kuriuos mes darom. Galbūt tie, kurie palieka anglies pėdsaką, kurio mes nepastebim, nesuvedam, nes jie yra tokie išsibarstę ir fragmentiški, kad tik tais vienam taške atsigražus galima jos pamatyti ir įsivertinti, kad ai, čia aš dabar esu, čia tiek viską padariau. Labai graži, spalvinga pas tave erdvė, dirbtuvė. Ir tai yra tavo vienos dirbtuvė? Taip. Aš kaupiu gerokai daugiau negu čia išdėsta visko, nes vis tiek, kadangi aš kur iš objektų, tai tie objektai pas mane ateina keliais būdais. Kartais aš pati susirenku, kartais susirenku eidama į studiją. Pakeliui kartais kas nors prašo, sako, aš turiu 8000 kamuoliukų, kurie šokinėja, gal tau reikia, gal tu padarys kažką, ir aš galvoju, toks geras objektas, smarkiai pasimt, bet jis dažnai laukiamo sandėlyje, kol aš jį iš tikrųjų panaudosiu, nes ne visada taip greitai tas sumanimas teina, arba kartais trūksta kažkokių tai dalių jam įgyvendinti. 8000? 8000, taip. Tu šokinėjančių tokių spalvingo, ne? Tu turi 8000 kamuoliukų kolekciją. Taip. Pavyzdžiui, čia yra instaliacija ar čia yra dirbtuvės dalis? Čia mano įrankiai. Aš dirbu ne tik su įvairiais objektais, bet tam reikia ir labai specifinių įrankių. Ir dažnai turiu
išmokti kokių nors įgūdžių, kurių man niekada nebereikės. Pavyzdžiui, sudėti kiliminę dangą, aš tai esu darius, galėčiau išdėti ofise kiliminę dangą ir... Čia plytelės. Čia plytelės, čia originalas plytelės klėjimų. Bet man to kaip ir nebereikia, iš tikrųjų, bet aš išmokau tai daryti. Tai tokių įgūdžių kartais būna ir jie būna labai specifiniai, nes kiekvienam darbui, tarkim, sugalvojus, nu, bet aš noriu padaryti bitę iš vaisių ir daržovių, kurių nebūtų bičių. Be kurių nebūtų bičių. Ir tada reikia čia pakabinti tas daržoves. Arba tu turėjai minį vaisių nebūtų, jeigu nebūtų bičių. Taip. Taip. Tai reikia pakabinti tas daržoves, reikia sumeistrauti kažkai tai vat, ant kojos kabą. Ir tada ieškai kiekvienam darbui kažko tai sprendimo, sumanimo, kaip tai techniškai įgyvendinti. Nes nei vienas iš tų medžiagų, kuriomis aš dirbu, yra neskirtos turbūt. O čia, klausyk, čia bankams grobti? Ne, čia iš tikrųjų tam, kad esu atsakinga ir stengiuosi kuo mažiau savo sveikatą gadintis kiekvienu darbu, nes dažnai tenka lakuoti, dažyti, darbom ir panašiai, tai visa tai turi tam tikrus pavojus. Sėdėjo šita dama, tikrai gyva modelis pakviesta ir tu karpėjai iš daržovių ir dėlioji, ar buvo tiesiog nupaišytas eskizas pagal? Viskas kur kas kompleksiškiau yra, bet čia iš mano projekto Food Porn, kuris buvo skirtas kaip mano Food Porn. Aš tiesiog dariau aktus iš daržovių. Supratau. Tai čia visi aktai, kurie yra iš daržovių, tai iš mano to samo projekto. Ir čia buvo konkrečiai toks sumanimas, kuriam aš pasikviečiau savo draugus, su kuriais turiu gilų emocinį, intelektualinį ryšį, bet niekad nemačiau nogų. Ir pakviečiau juos man papozuoti nogiems. Ir po to aš jas nufotografavau, pasidariau eskizą, nes daržovės turi savo specifiką, kurioje jos kinta labai greitai. O šis darbas nėra toks jau greitai gyveninamas ir vis tiek tai trunka laiko ir tam, kad tos daržovės nepasikeistų, aš turiu būti pasiruošus labai nemažą dalį proceso iki tol, kol aš pradu pjaustyti viską ir dėlioti. Kas trunka galbūt 5, 4, 6 valandas. Čia priklausomai nuo darbo. Iki tol aš turiu sumanimą, nuotrauką, eskizą, susilaistinu daržovės visas, jas palieku, turbūt pakonservuoju, kad jos šiek tiek susitrauktų, bet ne per daug ir tada jau užsiemu visų darbų. Bet čia yra paveikslas, kuris dar daržovių klestėjime, kai jos dar daug maž galima jas valgyti. Čia neišdžiūvusios gėjo. Ne, čia manau, kad jų geras laikas, nes po to aš esu valgiau. Tai tu kas kartą suvalgai savo paveikslą? Šiaip dažnai tai būna, nes aišku, kad pasitenkinimas kūrybinis, pasitenkinimas malonumais taip... Kuo vardu tavo draugė? Ema. Tai valgiai Emos sriubą arba troškinį? Šitą suvalgiau. Iš kur tau šovė į galvą vat, išnaudoti maistą tokiu formatu? Nu, aišku, tu menininkė, kaip ir suprantama, bet didžioji dalis meno yra apie tai, arba naudojant tas medžiagas. Ir tai labai originalu ir gražu, ir net skanu. Ir net norisi prieiti arčiau. Ar tikrai? Tai aišku, studijoje čia yra labiausiai tai, kas telpa į mažą formatą, ką aš ir darau studijoje, nes dalis mano žaidimų čia, pavyzdžiui, yra ten surinkti spigliukai pušės iš Vingio parko ir tiesiog tą pakatinu, ar ten kažką, kas susirinkau pakelėjai, ar nusipirkau ten iš daržovių ir paskui suvalgiau. Kai aš kuriu, tai aš leidžiu savo klysti su ta sąlyga, jeigu tai nebus amžinas dalykas. Sukūrusi galiu tai nuvalyti, nubraukti, tarkim, jeigu tai yra iš miltų. Aš tiesiog galiu su ranka nubraukti ir viskas, tai miltai vėl gali būti blynais. Jeigu tai yra daržovė, tai aš tą daržovę galiu suvalgyti. Jeigu tai yra šokoladas, aš galiu irgi suvartoti visą ir neturėti priekaištą savo, kad aš sukūriau šiukšlę, bet sukūriau tai, ką suvartosiu. Tai kaip ir žemė, nes esu ir žemės kursi, kur ta žemė buvo prikasta kur nors, aš iš jos nupešiu objektą ir po to ją vėl galiu pernaudoti su... tiesiog sušlavus. Ar tai susijęs su judėjimu prieš vartotojiškumą perdėm didelį maisto, kurio daug išmetam? Mano pati turbūt pradžia buvo labiau apie tai, kad man labai natūralu yra pernaudoti
tai, kas jau egzistuoja, nes aš esu iš Joniškio ir aha, norint turėti organizacinį drabužį, atrasti kažkokią tai naują spalvą, ten kažką pasidaryti reikia, visada ten, nori kažką baldo, tai persidarai iš seno, nori kažką tai drabužio, tai persidarai iš to, kas buvo anksčiau. Ir man tai vis laik buvo natūralus dalykas, kad aš tiesiog pasiemu, kas yra po ranka, ir tada jau iš to meistrauju kažkas, ko norisi. Ir turbūt ir su tuo maistu atėjo tas, kad štai vat, aš noriu sukurti, nes aš noriu džiaugsmo kūrybinio, ir tada sukuriu ir suvalgau viską. Ir po to supratau jau apie, labiau perėjau prie to, kad aha, iš tikrųjų čia aš galiu savo tos principus kūrybinio sugalvojimo įdėti receptą, galbūt sunduoti tai, kas yra šalutuvė, kas jau genda. Ar ten sumeistrauti kažką iš to ir panaudoti bent jau estetiškai, kad tai atrodytų. Nes dalis, pavyzdžiui, man dalykų, kuriuos sunaudoju iš savo darbose, tai jie nėra tie reklamiški, kuriuos galbūt naudotų reklamoje, ten nublizgintą morką ar kažkas. Tai yra tie dalykai, kurie kartais būna jau pasenę. Aš esu patyręs va, tą dalyką irgi. Beje, esu sukūręs ketvirtam kurse iš greipfruktų žievių kaukę. Tokia, kuri apima visą. Aš 3 mėnesius kūriau ir aš atsimenu, kad laiką pamiršęs, maistą pamiršęs. Nu, va, toj va, būsenai sukūriau. Aš tą žievėjinai džiūna ir tarsi oda tokia, žinai, mumifikuota, apsitraukė tokį karkasą, buvo padaręs, bet kalbu apie patį jausmą. Kadangi vis tiek aš kuriu iš medžiagos, kuri visiems prieinama, tai man patinka tie, kurie prieina prie manęs ir sako, žinai, aš 9 klasį ten iš arbatos sustundžiau šitą ir ta, ten ištraukė nuotraukų iš Nokijos 330. Ne, iš nu, tos vyresnės, kur fotkinau. Supratau. Ir tada aš pažiūriu ir sakau, yeah, you go. O, yeah, you go. Ir toliau gaminsiu iš greipių to kaukės. Klausyk, nėra taip, kad tu nupaišai ir paskiau klijuoji tas dalis? Šitie kūriniai, tai jie visai niekada neturėjo intencijos būti kitokiais negu tik tais grafiniais, nes aš juos kūriau ir sugalvojau, kai buvau paauglė, ir tai buvo irgi mano vienas iš tų projektų, kurios įgyvendinau, nusipirkdama iš padėvėtų drabužių parduotuvių ten džemperius ir piešdau juos, nes man tai atrodo, kad mes turim nešiot ant džemperio net ten Britney Spears, bet Čiurlionį arba Basnavičių. Tai aš pridariau ten tų džemperių, bet rankomis tapiau. Ir po to jie tapo visai tokie aktualūs ir man pavyko išleisti liniją džemperių ir marškinėlių su įvairiom, Basnavičius, taip, su įvairiom asmenybėm, su Žemaitė, su Basnavičius, su Landsbergiu, Čiurlioniu. Labai hipsteriškai gražiai atrodo. Kalbant apie tokius pernaudojimus tai, ir prasmingus pernaudojimus, tai vienas iš praeitų metų projektų buvo atgimimo inkilai. Tai čia yra inkilai funkcionuojantis, sukurti iš nuolaužų, kurias gavome iš Ukrainos. Prieš tai buvo vykęs sprogimas šalia Lvivo. Ir tai yra tikrų namų nuolaužos, iš kurios atgimė, kurios buvo šiukšlės, buvo prieš tai žmonių namai. Atgimė kaip namai paukščiams. Šiukšlės ir šį pavasarį jau skels paukščiai į šios inkilus. Kaip laisvės simbolis paukštis ir vat inkilas kaip jų trauba ir visa tai iš sprogdinamos Ukrainos. Improvizacija begalinė. Iš detalių, iš skirtingų medžiagų, iš medžiagų kaip po tokių, iš daržovių ar vaisių, iš medžių žievių ar šakų ar lapų. Tai yra, atrodo, tikrai nieks pasaulyje neišnaudos visų resursų, iš kurių galima pagaminti meno kūrinį. Jelita, tu esi tvari? Aš vis galvoju apie tą taisyklių rinkinį, kurią mes turim dabar laikytis, nes akivaizdu, kad yra pilietiška turėti savo tvarių gyvenimo sprendimą ir būtina, nes mes sakom planetą ir norim, kad jinai toliau gyvuotų ir būtų gyva, kokia dabar yra gyva. Bet aš vis galvoju apie tą tokią integraciją vidinę, kurioje aš, kaip sakiau, visada jaučiau poreikį perdaryti tai, kas yra senai nauja, restauruoti, tvarkyti, ieškoti sprendimo, kaip daiktas, kuris man reikalingas buvo prieš tai
ir aš apie jį galvoju prieš pirkdama, nes galbūt svarstau, kiek man jo reikės gyvenime ir koks jis man reikalingas. Tai tie visi sprendimai, man jie nėra tokie, kur galėčiau pavardinti, nes jie tokie mano gyvenime egzistuojantis. Aišku, ten, jeigu klausim tiksliai. Tu paminėjai kaip natūralus procesas tavo gyvenime. Nu, man tiesiog patiko tas daiktas, jisai geras, kokybiškas, šiek tiek nusidėvėjo, tai kodėl aš jį turiu išmest atiduoti, galima restauruoti. Taip, bet aišku, ten konkrečiai klausim, visi klausia, tai ar tu tvariai gyveni, ar rūšiuoji. Ir aš turiu dabar tokią problemą, kad kiekvieną kartą, kai einu į studiją iš namų ir nešu šiukšles ir rūšiavimo konteinerius, tai man jie pakeliu yra čia ir aš galvoju, ar aš išmesiu, ar aš atsinešiu čia. Ar aš naudosiu šiukšles meno kūrinį? tai čia ne problema. Čia yra problema, nes aš kaupiu labai daug daiktų ir tie daiktai čia pas mane tiesiog nuo visų projektų lieka, ten nuo namų ruošos, nes kokia nors plevelė buvo gera, koks nors kartonas buvo geras. Tai čia viskas tiesiog sugula. Kiba pasitvarkyti prieš mamą ateina, ten čia dar didesnis bardakas būna, ten viskas sugrūs tavo tam sandėliuke, ką tu minėjai ir daugiau. Tai yra tiesa. Aš nemelosiu dėl to, bet studija yra ta vieta, kur jeigu namie ten negali pasimti, vat, stovi su vyšnių arbata, kokia nors tenai raudona, podeliu rankui, galvoju, aš dabar mesiu į žemę, nes noriu pažiūrėti, kaip tai atrodys mano baltų grindų, tai nedarysi namie. Bet studijoje tu gali užsimti tam tikrą destrukciją. Mhm. Ir tai man atrodo, vieta, vat, kavos žymės, netiršių yra. Čia, vat, čia klijai, ten dažai, tašai ledai galbūt, ane? Tai studija yra ta vieta, kur galima ir būtina sau leisti daryti tai, kad nori. O tu sugalvoji, kaip įprasminsi ir kokį meno kūrinį sukursi iš tų 8000 guminių burbuliukų? Aš turiu sumanimų, kol kas dar bandausi, darau visokius testus, nes ciklas vis tiek yra idėja, ieškojimas, eksperimentai, testai ir ta tik tas įgyvendinimas, nes iki įgyvendinimo reikia dar gerokai padirbėti. Aš galėčiau pabūti testo procese arba bent jau jo dalimi, vat, tu jau čia kibirą atitempi tų guminių burbuliukų. Taip, sėkmės saugant akis, bet... Čia vadinasi tai projektas, sėkmės saugant akis? kol kas dar ne, bet... Sėkmės saugant. Žiūrėk, kai mes paimsim, taip... Arba galime akinius užsidėti. Kodėl? Nes... Ai, kažkas jau susižeidė? Iš akių matau tu! Tu bijai, kad atšokus negautum į akį, norėjai pasakyti. Ja, bet smagiausia yra tiesiog imti, kiek telpa į rankas. Ir? Ojo, kokie jie guminukai. O reikia kažkokį norą sugalvoti? Yra ar... taisyklė. Taisyklė. Taisyklė yra tokia. Aha. Noras neturi būti, kad žemė būtų tika. Turi būti labai konkretus noras. Viens, du, trys. Galiu dar klausyti, kol dar... Eik tu savo! Faina, ne? Faina. O galiu aš visą kiberą išpilti? Ne. Ne. Julita, tu patikai į, nu, tokį, kaip sakoma, man atrodo, svarbiausia objekta visoje Lietuvoje, centrinė Lietuvos biblioteka. Tai ne Seimas, ne? Šalia. O ne, ne, ne. Bet turėjai protekciją kažkokią tais? Ar tikrai talentas? Norisi, žinai, toks trolinimo klausimas. Čiagi yra Mažvydo biblioteka. Iš tikrųjų, šitas projektas buvo vienas iš tų, kurios labai avantiristiškai pasiryžu išpildyti, nes kai biblioteka atsidarė po renovacijos, čia buvo tris lentynos, ir aš gavau užklausą, galbūt turiu kokį nors manimą, būtent šiai erdvei, šiom sienom, šiom lentynom, ir pirmiausia, ką mes padarėm, tai pridėjom knygų. O tada ieškojau, kas tai galėtų būti, koks objektas. Pirma buvo abstrakcijos, apskritimai, kvadratai, bet po to priejau prie to, kad galbūt galėtų būti veidai. Ir šitas knygos yra visos iš bibliotekos archyvo. Jos yra nenaudojamos šiuo metu, nurašytos. Šatrijos ragina, Greimas, Žemaitė. Tai kiekvieną galima atrasti ir pažinti. Tai vat linkiu tau plačių marių, kad skleistum tą savo kūrybinę šviesą visam pasauliu. Na, o mes žiūrovom palinkėsim gerą savaitgalio ir gražių įspūdžių ateinant į šeštanį, kaip visada 9.30 per TV3. Tylūs gerdariai užsuks ir į jūsų namus. Thank you.